Žodžiu, diena Valencijoje nuostabi, saulė šviečia, tik problema, kad pamiršau nuo saulės akinius. Einam į elektronikos parduotuvę, reikia nusipirkti skaitmeninę laikmeną. Ir paskui užeisim kokį nors second handą, nes yra neblogų šitą miestą. Vienas second handas. Iš tikrųjų, šiandien atitinka mano stilių. Taputėlį kaubojišką. Bet šiandien mūsų atsitukas. Kaubojiškas. Kaip gražu viskas. Žvilk. Pasaka. Pažiūrėkit. Nerealiai. Gerai, išsiskalbiu drabužius ir dabar einu į džiovyklą, įsidžiovinsiu ir pasimsiu jūs kartu. Varom. Tuo pačiu išsinešu ir plastiką bei popierių. Kol džiūsta drabužėliai, skanaus vietinio alučio, visada atneša skaniukų, o džiovykla va štai ten. Nepuoli. Neturiu aš riešutų. Up. Labas rytas, sveikinuosi iš naujos dienos ir sugrįžusi į Olandiją. Magojau kokias gal 10 valandų, nes tiek buvau pavargusi, kad vakar lūžau iš karto, kaip įėjom į viešbutį. Nusimaudžiau ir pavalgiau ir tada buvo visiškas autas.
Dabar jaučiuosi palsėjusi ir būsiu dar vieną dieną Einhovene. O rytoj biškis su reikaliukais reikės lėkti į Einhoveno užmestį. Atsimenu kaip miestelio pavadinimas, bet kažkur 26 km nuo Einhoveno. Truputėlį reikaliukų sutvarkyti ir tada žiūrėsiu kur toliau. Laukiu kavos, išgersiu kavytės, tada gal nusimaudyti ir eiti į miestą reiks. Taigi, skanios kavos visiems, kas jos dar negerit. Va, kaip gerai pasakyta. Labas rytas, pirmadienis štai toks. Labas, užtinimas vis dar 3000. Grįžau į Olandiją šeštadienį. Labai pavargusi buvau, nes buvo atidėtas skrydis, naktis praleista oro uoste, nemegota, normaliai nevalgyta. Tai šį savaitgalį pratunojau viešbutį, pramegojau praktiškai visą laiką. Buvau trumpam išėjusi į miestą, yra keli kadrai įmesti iš Einhoveno. Išsilsėjau, palsėjau, nors patinimai dar nedingė, bet jaučiuosi puikiai. Toks staigus grįžimas, dar galvojau, gal dar kokį mėnesį pasiliksiu Ispanijoje, bet kadangi atsirado neblogas darbo pasiūlymas, tai galvoju, reikia čiupti jautį už ragų. Ir štai aš čia. Kaip visada spontaniškai, viskas greitai, daug per daug neplanuota, negalvota. Šiaip keistas jausmas yra iš vasaros sugrįžti į tokį ankstyvą pavasarį. Nors vaibas geras, viskas jau atrodo gražu žydė. Apskritai Olandija taip pasižymi žaluma, gėlėmis ir darželiais žmonių išpuoselėtais. Tai nėra labai labai blogai, bet vis tiek, žinot, kai jau šiluma mušė 30, plus 30 ir grįžti į plus 10, tai kažkaip tai truputėlį gaila, bet manau, kad dar koks mėnesiukas, galbūt 3 savaitės ir šiluma pasieks mus ir čia Olandijoje. Pirmadienį su traukiniu važiavau į Einhoveno užmestį, turėjau darbo interviu. Darbelis gautas. Yes. Labai viskas džiugu, smagu, kaip ir tikėjausi. Gal net geriau negu tikėjausi. Vienintelis minusas yra ilga kelionė į darbą. Bet nieko, prie visko yra įprantama. Turbūt. Svarbu yra kur gyventi, nes Olandija pasižymi sudėtingom sąlygom susirandant namus. Labai sunku yra išsinuomoti kažką. Nes, kaip žinot, Olandija yra mažesnė už Lietuvą, bet joje gyvena apie 18 milijonų žmonių. Tai, žinoma, šalis neguminė. Praeitą kartą, kai buvau, gyvenau tokiame kempinge. Čia labai populiaru yra netgi tarp savų žmonių. Patys Olandai gyvena kempingo nameliuose. Jie labai gražus, tvarkingi. Ir labai išpuoselėta aplinka, bet dažniausiai tai būna toliau nuo miestelių, apie miestus net nekalbu, bet netgi ir nuo kaimelių miestelių, kažkur laukuose. Ir žmonės tiesiog jose gyvena. Dauguma Olandų yra net nusipirkę tos namelius ir jiem tiesiog priklauso ta žemė ir tie namai.
Tai va, tai žmonės, kurie atvyksta ir darbinasi per agentūras, o tai yra lengviau už tai, kad būtent agentūra jums suranda gyvenamą plotą. O vėliau, jeigu išsidirbi ir viskas gerai, gauni kontraktą, tai tada tau yra lengviau įsinomuoti savo būstą pačiam, kai pats renkiesi, kur nori gyventi ir kokiame būste. Tai pradžiai yra viskas gerai. Tai šį kartą esu truputėlį kitoj pusėje Olandijos ir svarbu, kad yra namai, yra gyvenamas plotas, stogas virš galvos, pozityvus vaibas įjungtas, esu pasiruošusi viskam, visiems naujiem iššūkiam. Viskas labai fainiai, laukiu vasaros, parodysiu labai gražią pusę Olandijos. Čia visada labai smagu sugrįžti, aišku, galėtų būti lengviau su gyvenamu plotu, bet yra kaip yra, viskas ateityje. Nors ateitį iš tikrųjų planuoju turbūt Ispanijoje kada nors, galbūt pirksiu būstą ten, bet dar viską reikia labai gerai apgalvoti, apsvarstyti ir pataupyti. Ir manau, galbūt 2-3 metų bėgyje įsikursiu ten. Planuoju, Dievas juokiasi ir aš labai dažnai mėgstu persigalvoti. Tai mano gyvenimas toks crazy, spontaniškas. Vieną dieną aš čia, kitą dieną ten. Matysim. Kadangi sekmanys labai mėgstu padrėkinti savo veido odą įvairiomis lakštinėmis kaukėmis, tai šį kartą išsirinkau kaukę išmirkytą pieniškame serume su kokosų pienu ir odą putlinančią hialurono rūgštimi iš Garnier. Na ką, tikras sekmanys. Kaukė užsidėta, pasilepinta, gera, pridrėkinta, gražu, švyti, awesome. Žodžiu, reikia išsidžiavinti plaukus, pasidaryti lengvą dieninį makijažą ir galvoju, reikia pasivaikščiot. Užeisiu į vietinę ledainę, nusipirksiu labai, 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 labai skanių ledų. Jau 3 savaitės išėlės tenai, nu, ir, nu, tiesiog negaliu. Pasak. Tai va. Atsimenat šešėlius, kuriuos pirkau Ispanijoje, turbūt matosi mano pagrindinės spalvos. Maišau šiaip jas su šita pagrindinė, maišau dažnai su šviese arba su šita. Tiesiog truputėlį šviesiau, bet atspalvis labai gražus ir man labai patinka. Užsidėsiu ir parodysiu.
Makiažas viskas, dan, toks paprastas, ganėtinai lengvas, nes nedariau pravedimo, tiesiog paprastu tamsesniu šešėliu, brūkšt, brūkšt. Ir tokie, toks lengvas pravedimas gaunasi ir paprasta padaryti ir visai gražiai atrodo. Tai va, o šešėliai tiesiog, va toks atspalvis paprastas, man labai patinka šiuo metu, toks neutralus. Dar vienas dalykas. Mano naujas atradimas. Antakių gėlis bespalvis. Iš Essence. Manau, kad Eurocos tikrai yra, nes Eurocos turi Essence produktų. Labai skaniai kvepia tokiam braškiam. Parašyta, kad yra extra strong. Nepasakyčiau, kad extra, extra strong, bet stiprus. Kadangi mano antakiai dažniausiai yra tokie all over the place. Tokie nepaklusnus, pasišiaušė, šitas, pavyzdžiui, auga švies į viršų, o šitas lenkiasi. Tai šitas gėlis padeda man šiek tiek kasdieninėje rutinoje ir man jis tikrai patinka, nedaug kainuoja, skaniai kvepia ir atlieka savo funkciją. Tai va, pabandykit. Jeigu nesusitvarkot su savo antakiais, pabandykit. Kol plaukai drėgni, visuomet jų galiukus patepu John Frieda serumu. Plaukai paruošti, makiažas irgi, o dabar ledų. Pažiūrėkit, koks grožis. Nu jau tikras pavasaris. Vien žiedai. Grinai mano mamos džiaugsmas. Šioje ledainėje gali nusipirkti ne tik ledų, tačiau ir labai labai gražių aksesuarų namams. Pažiūrėkit, kaip skanu man bus! Na ką, ledai buvo nuostabus, kaip ir sakiau. Gavau visą savaitės dozę cukraus. Ir turbūt šiandien čia ir atsisveikinsiu. Video bus, nežinau, ilgas, trumpas koks, bet toks bus turbūt kratinys. Nes truputėlį iš Ispanijos, truputėlį iš čia. Faina, nes oras gražėja. Tuoj bus trumpos rankovės, ko gero. Žodžiu, turėsiu ką parodyt, manau. Laukit, bučiuoju, rūm.